Пока. Не запорчим ли пустону кабинку? Žiūrėkit, kas grįžo. Valio. Buvo sankaba visiškai sudilus. Tai dabar nauja įdėta. Dabar pirmas bandymas bus. Kas čia buvo, kas čia toks padarė negerus. Неусипуря белорусас. Vieną maitą pilam, kad neužklimtų Belarusas. Pamiršau jums parodyt anądien, kaip gavosi su tą lentą. O prasigrėžiau šitas skylės. Ir sukau čia. Veržiau, kol sulindo, nes čia šitos baltus rulonus krausim, tai jeigu bus va taip va išlindęs varžtas, tai gali pradrėkst. Laikosi, nekleba, viskas gerai. Don't stop.
neišėjo man čia. Sukau, sukau, po to gražt bandžiau. Čianai graštas nulūžo, tada šiaip netaip įsukau. Po to šitą besukant išsikrovė, tai nebesuksiu daugiau šiandien. Turbūt. Šitos lentos tai neprisukt reikia, o nulaužti. Nu šiaip reikia atsukti. Vienas jau nulūžo. Да что, души, то я увиска с ней доигрище. Ну, лужа. Ну, ты поподари. Dar vienas. Išvedėm karves, nu tiksliau išvedė, nes man pamokos buvo, tai nedalyvavau. Liko va, teliukai, dar va ten va durys, kur yra, irgi yra. Vakar dar padarėm naujas lentas, nes čia jau skylėtos buvo ir supuoja. Ir aš dabar galvoju, reikia aikštelę pakelt ir va čia va yra šitos grotos įdūgę. Ir tada pakeišt ką nors ir gal jas atitiesins truputį, nes iš apačios tam kalt, daužyt, tai nieko neišeina.
померить. Reikia pabandyti pakilti. Jį atšantiau su padėsiu, kur sausiau. Ieškot puikios dovanos tėčiai arba sau, apsilankykit agromedia.lt. Ten rasit platų pasirinkimą marškinėlių, megztinių, padelių. Viskas susijęs su ūkiu. Tikrai pradžiuginsit. Ir linkas aprašyme. Iki.